Sveiki, mes Fototema ir šiandien žingsnis po žingsnio parodysime, kaip atsisiųsti vaizdo įrašą iš Google Drive ir įkelti jį į savo Facebook paskyrą. Pirmiausia, gavę nuorodą į vaizdo įrašą, ją atidarykite savo interneto naršyklėje. Mes tai darysime per Google Chrome. Įklijuojam viršuje nuorodą ir paspaudžiame Enter. Toliau paspaudžiame Failas, atsisiųsti. Ir vaizdo įrašas jums atsisiunčia į aplankalą atsisiųsti failai. Arba jį galite rasti štai čia, paspaudę ant štai šito mygtuko. Dabar esame mūsų Facebook paskyroje, per kurią norėsime įdėti Reels vaizdo įrašą. Turime paspausti štai šį mygtuką Facebook meniu. Paspaudę vaizdo įrašas ir paspausime pridėti video arba add video. Užeisime į atsisiųsti failai ir pasirinksime mūsų reikiamą vaizdo įrašą. Paspausime atidaryti ir štai čia įsikelia jūsų vaizdo įrašas. Paspaudžiame kitas, čia galite apkarpyti video bei padaryti visus kitus reikiamus nustatymus. Taip pat paspaudžiam dar kartą kitas, čia galite parašyti pavadinimą, o čia galite redaguoti viršelio nuotrauką. Taip pat galite pažymėti žmones, pridėti visokių įvairių dar papildomų dalykų. Tikimės, kad ši pamoka buvo naudinga, linkime gerų vaizdo įrašų ir iki kitų kartų.